послать. Алло, какой сказал? Ну, из Кабина. А, лабы дена, Kelionės из Библиос puslapiais. Ай, лабы малону, лабы малону. Ты аж отвикстю тогда и виска попасокосю. Štai taip, Nojus įvykdė Dievo valią, kaip gerai, kad viskas, kas blogai, baigėsi gerai. Vau! Kaip čia buvęs? Tu man atsakysi į visus klausimus. O vaikai mums padės. Aš sklaidžiau, varčiau ir viską įsivaizdavau, todėl pats viską sukurdavau ir žaisdavau ir keliaudavau. Šiandien mes keliausime su Nojumi jo laivu. Taigi pabandykime atspėti, koks buvo Nojus. Gal jis buvo piktas? Gali būti. Toks. Aš amerifantį kurdą. Ne, tikrai, tikrai, tikrai ne. Tikriausiai jisai buvo linksmas. Man atrodo, stop, mes neįsiaiškinsim, nes į šitą klausimą turėtų atsakyti vaikai. Taigi, vaikai, klausimas jums. Koks buvo Nojus? Linksmas, piktas, rimtas, pamaldus, rūpestingas? Ir kokie yra teisingi atsakymai? Rimtas. Bet žinai, Nojau, taip. Kodėl jiems reikėjo lipti tą laivą? Čia yra klausimas. Oi, čia buvo toks nemalonus reikalai tokie prasidėję. Žinai, žemėje žmonės buvo ne visai geri pasidarę. Jie buvo pikti? Taip. Jie darė blogus darbus? Taip. Pyko, melavo, rodė liežuvis, spardėsi, mušėsi, vogė. Deja, taip. Ir žinok, Dievas visą tai matydamas, kas vyko žemėje, labai dėjo. Klausimas jums, vaikai. Ką darė Dievas pamatęs, kad žmonės yra labai, labai pikti žemėje? Jis užleido voverės, jis užpylė žemę smėliu arba tvanas. Nes Dievas labai supyko ant žmonių. Taip. Ir kurį variantą pasirinkote? Tvana. Tvanas, teisingai. Bus tvanas, tarė Dievas, bus tvanas, tarė Dievas, tu išgelbėk, Nojau ir padėk viešpaties vaikams. Tu išgelbėk, Nojau ir padėk viešpaties vaikams. Tau buvo reikalingas laivas. Aha, teisingai, o iš kur Nojus sužinojo, kad bus tvanas? Dievas jam tai ir pasakė. A, taip ir pasakė? Taip, bus tvanas, Nojau statyk laivą. Aha, supratau. Vadinasi, Nojus skubiai ėmė statyti laivą. Taip. O iš ko tas laivas buvo pastatytas? Vaikai, klausimas jums. Iš plastiko, iš gumos. Ar iš medžio? Iš medžio. Teisingai, iš medžio. Pirmiausia, reikėjo susipjauti lentas. Galiu tau padėti? Ži,
Nojus taiga suskubom statyti arką, nojus taiga suskubom statyti arką, dirbo kaliai, stengėsi labai viešpaties vaikams. Dirbo kaliai, stengėsi labai viešpaties vaikams. Pasiimam į vieną ranką plaktuką, į kitą ranką vinuką ir kalam kartu su manim. Ką? Nu, prašau. Gal galėtų man truputėlį tai... Gal galėtume šį... Truputėlį. Jau viskas gerai. Lankstus, viskas. Labai gerai. Taigi, laivas stovi. Taip. Ir jį lipa. Buvo tokių gyvūnų, Joana, kurių aš nelabai norėjau į tą laivą priimti. Nu, labai man įdomu, kaip tu gali nenorėti jų priimti, jeigu Dievas sako, gelbėk visus. Aš suprantu, Dievas sako, Dievas liepia. Bet jeigu jos prieš lipdamos į laivą susipyksta. Tai ką daryt, kai susipyksti? Aš kartais irgi susipykstu. Pasakykite, jūs. Pavyzdžiui, šaukti. Pavyzdžiui, muštis. Arba... Atsiprašyti. Gerai. Atsiprašau, daugiau taip nedarysiu. Ir aš atsiprašau. Teisingai jūs atspėjate. Susitaikymui reikia atsiprašymo. Žvėrys sulipo į arką po du po du. Žvėrys sulipo į arką po du krokodilai, liūtai ir drambliai viešpaties vaikai. Krokodilai, liūtai ir drambliai viešpaties vaikai. Dėmesio, klausimas jums vaikai. Kas lipo į Nojaus laivą? Drambliai, liūtai, krokodilai. Labai gerai. Šaunuoliai, vadinasi, visi žvėrys sulipo po du į laivą. Lijo 40 dienų. Lijo ir lijo, ir lijo, ir lijo. Taip. Lijo ir lijo, ir lijo, smarkus lietus lijo. Ir lijo smarkus lietus, žvėrys matė, oi, kaip bus blogai viešpaties vaikams. Žvėrys matė, oi, kaip bus blogai viešpaties vaikams. O tada, kai baigė lyti? Jie dar 150 dienų plaukiojo vandens paviršiuje, sėdėdami visi laive. Nieko nevalgė? Valgė. Valgė! Jums reikės atspėti. Ką valgė Nojų šeima su savo žvėrimis? Niam, niam, niam. Braškė. Ir tai? Arbūzas. Arbūzas. Aha. Teisingai. Ir tai? Ho, ho, ho. Obolė. Obolės. Labai gerai. Ir dar... Skaniausios vynogės. Tai Nojaus pats mėgstamiausias vaisius. Taip. Ir taip 150 dienų. Miegojo. Ir valgė. Ir miegojo. Ir valgė. Ir miegojo. Ir valgė. Ir vieną vakarą Nojus nusprendė atidaryti laivo langą ir paleisti vieną paukštį. Dėmesio vaikai, klausimas jums. Kokį paukštį Nojus paleido? Ar gandrą, ar varną, ar balandį? Balandis. Teisingai.
labiausiai žinomas yra balandis. Bet kodėl jam reikėjo paleisti 3 paukščius? Tam, kad sužinotų, galbūt kur nors jau nuslūgo vanduo ir vėl atsirado sausuma. Tai kai jisai paleido, kas buvo? Skrido, apsuko didžiulį ratą ir parskrido į laivą. Taip, ir? Nieko neparnešė. Aha. Ir mes labai norėtume išlipti. Todėl Nojus sugalvojo pasiųsti 3 paukštį. 3 paukštis skrido. Ir? Parskrido į laivą, nešdamas snape alyvos šakelę. Nuostabu, vadinasi, kažkur yra žemės. Saulė pakilo, sušilo, išdžiuvo žemė. Saulė pakilo, sušilo, išdžiuvo žemė. Ir pasaulis tapo vėl gražus viešpaties vaikams. Ir pasaulis tapo vėl gražus viešpaties vaikams. Ir tada Nojus su visais žvėrimis išlipo iš laivo. Kai kurie po 2, kai kurie po 3. O gal ir po 5. O kuo daugiau išlipo, tuo daugiau džiaugsmo. Taip. Jie išlipė visi džiaugiasi ir šlovino Dievą ir garbino ir dėkojo jam. Todėl, kad pamatė danguje. Ką pamatė danguje? Vaikai, jūs turite atspėti. Ar tai buvo juodas lietaus debesis? Dar vienas. Aha. Ar tai buvo? Ar tai buvo vaivorykštė? O gal tai buvo... Saldainių lietus? Vaivorykštė. Teisingai. Vaivorykštė. Ir ta vaivorykštė pranešė visiems gyviems žemės padarams, kad Dievas susitaiko su žmonėmis. Labai gyvybė. Ir todėl žmonės labai džiaugiasi. Ir dainavo, ir jūs vaikai, jeigu dabar kažko nesupratote, neatsakėte nei vieno mūsų klausimą, nieko tokio, nes dabar jūs tikrai galite su mumis padainuoti ir įsijausti į mūsų istoriją. Taigi pažiūrėkime dainelę Tvanas ir pašokim, pasvajokim, pamastykim, pagalvokim, kokia bus mūsų kita kelionė. O kol sugalvosime, skaitykit, sklaidykit Biblijos puslapius, įsivaizduokit, kurkit ir keliaukit. Iki. Iki. Bus tvanas, tarė Dievas, bus tvanas, tarė Dievas, tu išgelbėk, Nojų ir padėk viešpaties vaikams. Tu išgelbėk, Nojų ir padėk viešpaties vaikams. Nojus staiga suskubo statyti arką, Nojus staiga suskubo statyti arką, dirbo kaliai, stengėsi labai viešpaties vaikams. Dirbo kaliai, stengėsi labai viešpaties vaikams. Žvėrys sulipo į arką, po du, žvėrys sulipo į arką, po du, krokodilai, liūtai ir drambliai viešpaties vaikai. Krokodilai, liūtai ir drambliai viešpaties vaikai. Lijo ir lijo smarkus lietus, lijo ir lijo smarkus lietus, žvėrys matė, oi, kai bus blogai viešpaties vaikams. Žvėrys matė, oi, kai bus blogai viešpaties vaikams. Saulė pakilo,
sušilo, išdžiuvo žemė, saulė pakilo, sušilo, išdžiuvo žemė ir pasaulis tapo vėl gražus viešpaties vaikams. Ir pasaulis tapo vėl gražus viešpaties vaikams. Žvėris išlipo iš arkos, po du žvėris išlipo iš arkos, po du krokodilai, liūtai ir drambliai viešpaties vaikai. Krokodilai, liūtai ir drambliai viešpaties vaikai. Štai taip Nojus įvykdė Dievo valią, štai taip Nojus įvykdė Dievo valią, kaip gerai, kad viskas, kas blogai, baigėsi gerai. Kaip gerai, kad viskas, kas blogai, baigėsi gerai.